Sūrski, visą savaitę kalbam apie tą patį, bet negali apie tą patį nekalbėti, nes apie tą patį šneka patys žmonės. Kurie žmonės prakalbo šį kartą? Gintarė Karaliūnaitė Kanuel. Moteriškė papasakojo atvirai visai Lietuvai, kaip jai pavyko pastoti. Ji papasakojo, kaip jį darė, kaip... Netgi daugiau. Aš negaliu patikėti. Ne, nu vat duoda šitas dainininkės šią savaitę, ne? Tai va, paklausykit. Gintarė pasakojo, kad jos vyras, dabartinis vyras, kanadietis Kanuel, gėrė prieš tą reikalą, kurį jūs rankom rodėt. Nerodykit taip, kaip prieš žmonės. Kalbėkit kaip inteligentiškas laidos vedėjas. Nu, pasistengsiu. Tai va, prieš tą reikalą gėrė bebro prostatos užpiltinę, kurią žentui padarė Gintarės mamytė. Apie tai pasakojo Gintarė, pati Gintarė. Tai čia nieko tokio. Pas mumis giminėjai visi vyrai gerdavo ir bebro prostatos užpiltinę, ir uostydavo tigro sėklidžių miltelius, ir netgi darydavo masažą su tuo juodojo raganosio, tuo, kaip tas, nu, tas ragas anosis. Palaukit, o kaip gaminama ta užpiltinė iš tų bebro liaukų? Ne, nu, tai paprastai, pagauni bebrą. Apčiupinėjai, apžiūri bebrą, ar bebras turi liauką. Turi liauką bebras. Ohoj, ponas bebrė, bylas, stiprosim, pasidini bebrą ant kelienio savo. Ir kaip su leliuku su jo ramini glostai bebrui galvą, kad bebras užsiliuotų ir galvotų, kad nieko nevyksta. Tada capt bebrui iš liaukos ir žemyn patempi ir liauką pasinardina į indą su spiritu. Viskas? Ne, reikia kantrybės. Ir tada žiūri bebrui į akis šitaip. Ilgai žiūrai, žiūrai tol, kol bebras pradeda tankiai kalenti dantim, štai šitaip. Ir tada reiškiasi, kad jo liauka paleido syvą. Ir tas syvas pateko į spiritą, reiškiasi, užpiltinė gatava. Tada bebra nuspiri pendelį ir šoliok savo į mišką, tą visą užpiltinę savo į burną ir pats į lovą. Jo, blemba, kaip sunku mylėti lietuvišką moterį dainininkę. Mes taip pripratę, bet vat kanadietis Kanuelis tai turėjo žiaukčiot. Žinot ką, einam paskaitysim žmonių žurnalą, pažiūrėsim, ką ta Gintarė darė iki tos bebro liaukos gerimo. Aha. Einam, o jūs mokat prisirišti šitą ženšenio šaknį, palaukit mane. Ženšenio šaknį? Taip. O kam?